Prienų CBET Panevėžio Lietkabelis netrukus. Pirmosios iš dviejų šio etapo rungtynių. Pirmasis susitikimas. Taigi Markysas Raitas, Dominikas Domarkas, Einaras Tubutis, Mindaugas Sušinskas ir Egidijus Dimša. Atsakomybės tai be abejo yra trenerių sprendimas ir na, bando perimti Regimanto Minioto užduotis puolime. Žaidė ir vasaros lygose NBA, atstovaudamas Denverio Nuggets, vėliau ir Washington Wizards komandoms. Taip pat yra nemažai rungtynėms. Realiai turbūt prognozuojant, na, neišbūs čia iki sezono pabaigos, jis tik tol, kol komanda suras naują krepšininką. Na, čia taip, truputį, tačiau dar aiškumo nėra dėl galimo naujoko Prienų ekipoje. Ir perima kamuolį aikštelės šeimininkai, Gilvydas Birutoje atakos smaigalyje. Erikui Vensui šiam perdavimui vėl pasiruošė Prieniškiai, dabar jau perima kamuolį Justinas Jokinas, Markysas Raitas. Kokie apgaulingi judesiai. Jau tikrai bus nelengva šiandien mačio favoritams. Normantas gražiai pašoktina varžovą. Neparuoštas kol kas Lietkabelio atakos. O, Jarumbauskas kaip pargriovė. Nepaslydo. Tiesiog atrodo Barnėse, na taip, paslydo. Iš kitos operos. O, dar trys taškai. Geris Norma, vėl buvo asmeninė. Gabrieliui Maldūnui antrasis Gilvido blokas. Greitasis Prienų išpolis Domarkas. Trys taškai ir vėl 11 taškų distancija. Šininkai, pažiūrėsim, ar paugosios Petrukos vaizdas pasikeit. Nėra pražangos čia, nors susijėmė su žveidu. Kitoje aikštelės pusėje liko gulėti. Egidijus Dimšas. Prastas, Tuputis labai gerai gynyboje dirba kojomis ir pristabdo greitesnius varžovų gynėjus. Du taškai ir pražanga. Vienu balu. Gilvydas Biruta, jų turintis 9. Čia Vinalesas klaidina ir suklaidina Simą Jarumbauską. Pataiko iš 3 taškų. Meistriškai išvengė žingsnių. Taip, ties žingsnių riba, atrodo, viskas vyko. Vinalesas 2-3 taškai iš eilės. Šiame kelinyje. Tai mano bro Biruta. Ir perima kamuolį Gabrielius Maldūnas. Marius Valinskas blokuoja jo metimą Jogminas. Tačiau Gabrielius Maldūnas ima kamuolį. Finalėsas Normantų numeta kamuolį. Gerai ginasi Markysas Raitas. Sunku metimo metą Gytis Masiulis. Ir kokį pataiko Gytis Masiulis. Maldūno neblogas tepautas. Pro galinę liniją Jarumbauskas. Ir kaip pakeitė kryptį. Eurolygos rungtynė bus tai tikrai krepšinio gurmanams prieš kūčias. Bus į ką pasižiūrėti. O Paulius Valinskas. Perima kamuolį Margeris Normantas. Vinalesas, 2 taškai ir pražanga, Kailas Vinalesas pataiko sunkų metimą. Dar vienas sunkus metimas, dar kartą pro šalį ir baigėsi Prienų komandos bandymai. Džordžio Gagičio! Ojojoj, koks perdavimas! Kaip teniso. Pakalbėsime ir su Gyčiu Masiuliu, kuris dabar meta iš 3 taškų zonos. Ir apie šį metimą, aišku, mes jo irgi paklausim. 29. Na, stiprybės, sveikatos ir kad nepalūškit. Galutinis rezultatas 87-68.